Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinuosi ir vėl aš Džeikraftas. Ir kaip matote, vėl esame ende. Ir iš tikrųjų, baigiau ją, aišku, ten galima belinkiek statyti. Nes, jo, kuo daugiau aukštų, tuo bus geriau. Ir kaip matote, esame ne prie tos fermos, o toj saloj. Tai, kiek žinau, galima pristatyti belinkiek besmegenio, kad jie padėtų tas tipo sniegą čia ant tų blokų. Ir tada maždaug, tipo, nebegalės čia spawnintis endermenai ir daugiau ten spawnintis, ta prasme, ta ferma bus efektyvesnė. Tai pažiūrėsiu, kiek aš jį galiu jų pagaminti, turėtų šit, jo 31 turėtų šit. Tikiuosi mums paėsiu šito dalyko, bet šiaip gan normaliai, viskas veikia, tai viskas gerai. Dabar ant kadro parodysiu, kaip pasistatyti vieną aukštą ir paaiškinsiu maždaug, kaip ten viskas yra pas mane bent jau pastatyta. Nes yra įvairių dizainų. Vienas dizainas buvo su slime blokas, bet ten tų slime blokų tiek daug reikia, kad ką aš žinau. Ir okei, čia turim keletą besmegenio, 31, tai galim bandyti judėti iki savo tos fermos. Čia irgi reikės kažką pasitinęs, čia gali numest bet kas. Kol atėjau iki čia per nederį, tai man prisirinkau visokiausių grybų, tai šitų nužudžiau, bet kažkaip negaunu skalnai vieno, nors ir turiu looting, jau looting 3 netgi jau kardas yra, tai vis tiek negaunu, nežinau, kaip keisti, nors aš jau dafiga jau ten nužudęs gal kokį 50. Tai paprastai jau išmesdavau nors vieną skal, na šiaip kažkaip rimtai labai sunkiai įrenkas. Kaip matote, čia su tuo vandeniu iš tikrųjų žiauriai ilgai užtrukau, žiauriai ilgai, nes man kažkaip nepavyko padaryti to vientiso vandens šaltinio. Ir kur nuėmė ten ir palieko nuimtas, tai turėjau grinai grįžinėti atgal ir ten pasiimt iš ten to šaltinio vandens. Iš tikrųjų nemiriau nei vieną kartą, kas mane labai nustebino. Net ender chestų nesidariau, turėjau ten kažkokių pikeksų liovų, bet jo, manau nieko nenutiks. Ir kaip matote, čia dabar nėra daug atsisponinėjų. Na, nes ten, kaip matėt, nu, bet kaip matote, iš vieno hito nusima, tai labai gerai. Čia pasidarysiu enchantment room, čia irgi vienas atėjo. Okei, čia šito taip lengvai neužmušim. Duokit kardą. Ką tu darai? Okei. Iš tikrųjų, galim palipti viršų ir čia kaip matote, dar liko itemai. Galim išsimest šiek tiek itemus ir lipti viršų pasistatyti vieną aukštą dar. Tai reikės mums slebo, šitų nereikės visų. Ką dabar išmetu, to mums neprireiks. Iš tikrųjų, visuos šituos galim išsimest. Nors iš tikrųjų, aš norėčiau geriau pasigamint... Paprasta kokį nors lievą pikeks, nes šito irgi nenorėčiau tikrai prarasti. Galim jį irgi išsimest. Tai kur mūsų mediena? Mūsų mediena štai čia reikės. Okei, tuoj pasigaminsim. Ir bus viskas čia. Bam. Turim kažkokį lievą pikeksą. Mes su jais. Ir dabar mums reikės šitų, galim tiek pasimti šitų, tiek turėtų užtekti. Tų tai turim užtektinai. Steka šitų pasimsim. Ir mano pora steka šitų turėtų užtekti. Šitų nereikės, nes šitų tai reikėjo pirmam aukšte, bet man dabar prisisponėme jų. Ir vat jie išlenda šitų, kas man labai nepatinka. Ir tada juos galėjau užmušti tiek iš vieno kito. Tai galim tada ir greit pražudyti biškelį, o jie, kaip matot, čia susirenka. Fuck. Susirenka visi enderpearlai šituos. Tai jo. Matėte, su pasidaręs kopičias iki pat viršaus. Na tikiuosi, mūsų nieks nenumest. Na jeigu ir numest, turbūt krisim ant vandens, tai nieko tokio nebus. Ir jo lyg ir... Ne, nepasimau visko dabar, tai pasižiūrėjau ir pamačiau, kad trūksta vieno labai svarbaus dalyko. Trūksta mums tripwire, kuris yra štai čia. Okei, turim 5, mums reikės tik 4, aš šitą tiksliai žinau. Ir jo, dabar tikrai viską turim. Ir galim judėti iki savo to viršaus. Nežinau, jeigu ten bus endermeno, tai reikės įsijungti peaceful. Ne, iš tikrųjų net nieko, neturiu ko slėpti, tikrai nekart buvau įsijungęs peaceful režimą, nes kur čia ten statai ir jie visur vaikščia ten viršų ir negali tiesiog padėti bloko, jos turi numest, o ten pastumti jų irgi neina, jeigu jie ten stovi prie pat bloko. Tai šitas dalykas labai sunku ir čia prasideda aukštai, nesu pastatęs 9 aukštus, jei neklystu, na, lyg ir 9, tai pastatysim 10, o jeigu kas už kadro pastatysiu aš ir daugiau, vienas atsispono, čia vapšiai šone kažkur. Okei, okay, kaip matai, čia pat viršų yra irgi prisisponę, tai ant vieną užsirovimą atrodo. Įsijungsiu iš peaceful tiesiog ir viskas. Taigi kaip ją reikia pastatyti, tai tuos aukštus, tai kaip matai, čia yra aukštas. Ir, okei, okay, šitas blokas ne vietai. Na jo, irgi čia reikės, bet šitą paskui dėsim. Iš tikrųjų, čia yra labai, labai įtemptas dalykas, visas šitas statymas. Ir man jis iš tikrųjų nelabai patiko. Na, bent jau statytą fermą. Iš tikrųjų, nėra labai sunku, bet... Jo, yra iš tikrųjų labai įtempta. Ir aš ją pasačiau gal per kokias 3 valandas, po tokiu greičiu. Tai
Vakar tikrai padirbėjau normaliai prie kompo. Ir, okei, okay, pat pastatysim, iš tikrųjų nėra sunku pastatyti tuos aukštus. Tai dabar reikia čia pastatyti, sudėti visą eilę. Iš tikrųjų, ironų visko ir redstone'ų išnaudojom dafiga. Labai nemažai išnaudojom resursų savo. Ei, savo čia baisu man vaikščioti. Labai nemažai išnaudojom resursų. Na, iš tikrųjų, kai grįšiu namo, galėsiu parodyti, bet per šį epizodą turbūt ten net negrįšiu. Na, nes namie jokių pasikeitimų nėra. Ir kaip matot, čia dar reikia tris į viršų dėti. Nenoriu iš ten nukristi, reikia, kaip čia žiūri, viskas atrodo baisiai. Negaliu ir taip pavojingai čia šokinėjai visur, tai kai galim sudėti čia pistonus. Antroji pusė irgi lygiai tokį patį dalyką reikia padaryti. What the fuck? Okay. Kažkoks. What? Glitches kažkoks. Galbūt jau kaip ir kelintas čia aukštas. 115, 114. Čia dar turi leisti viską statyti. Viskas turėtų būti normaliai. Galim perėti kitą pusę. Šito nepatarčiau pirmiau pasistatyti, nes paskui sunku perėti kitą pusę. Kaip matote, tų pistonų reikėjo tikrai dafiga. Ir išnaudojau labai daug airono, iš tikrųjų buvau netgi mainintis, bet didžiausia problema buvo ne su aironu, ne su medina ten kokia redstone'u, bet su siūlais, jo, su siūlais, nes aš jų neturėjau iš tikrųjų daug. Tipo, neina čia jau be pastatyt man. Pasaulius viršus, ne pasaulius viršus, kažkokie keisti bugai ar kažkas tokio. Davai, okei. Pirmą kartą taip iš tikrųjų man čia šiaip bugina. Kad neleidžia statyti, kai čia du blokai už, šito bloko mums šiandien reikia. Nu, nusikastu. Ir dabar reikia sudėti savo tripwire. Čia vieną, ir dabar reikia padėti čia. Taipogi. Iš tikrųjų nepasižiūrėjau, ar kažkaip tai specialiai užsibaigė. Tas, kai pabaigė statyti fermą, reikia kažkokį galbūt atskirą uždėt pakopą. Na, kad tie endermenai, jeigu atsispaudint viršuj, nukristų žemyn. Tai iš tikrųjų negirdėjau to garso, ar prisijungi mūsų šitas daiktas ar ne. O čia išsigandau, jau galvoju, kad nepavyks mums užlipti. Ir kaip matau, tikrai nemažai siūlų sunaudojo šitas visas reikalas. Na, iš tikrųjų dabar nepasakysiu, kiek aš jų panaudojau tų siūlų, bet tikrai nemažai. Ir šitą aš gal nusimsiu dabar, biškai, kol užlipsiu iki viršaus, nes man reikia palipti. Ir, okei, okay. Palipam ir uždedam šitą. Ir šitas prisijungia, šitie visi susijungia, tai labai gerai. Dabar reikia visą ratą vėl apstatyti su šituo. Tai jo, iš tikrųjų yra biški vargo ir blokų nemažai kainavo. Akmens irgi nemažai suvariau, bet kai buvau išėjęs mainintis vakar, tai gal porą galbūt valandų pasimaininau. Bet iš tikrųjų labai ypatingų dalykų nieko neradau per tas porą valandų. Tai jo, tik akmens prisikasiau ir sakau, buvau dar vorų pamedžioti išėjęs, nes jų tikrai man buvo sunkiausiai su jais. Visas šitos fermos statymas tai truko 3 valandas, bet dar kol prisirinkau tų vorų, tai manau kokias, ką aš žinau, 5 galbūt valandas iš viso išstačiau. Na ir dabar, kai Enderminas čia atsisponins, jisai nulenks šituos ir tada išsistums pistonai. Na, jie atsisponins šitoj vietoje, išsistums pistonai ir jie nukristi. Jo. Manau, kad čia nesisponintų, reikia uždėti vieną eilę su slabais ir viskas ant viršaus. Iš tikrųjų, jeigu mesiu bloką, tai manau, ten nieks net. A, jo, suveikia ir su blokas, kaip matot. Tai čia atsitelina, na, ne atsitelina, atsisponina ir tiesiog nukrenta. Ir kur yra mūsų kopėčias, aš noriu lipti žemyn, man čia nepatinka labai. Galbūt ši čia. Jo, ši čia mūsų kopėčias. Vupt. Kopėčių irgi iš tikrųjų nebeturiu. Galiu pasistatyti šitokiu. O slebų tai reikia va ten uždėti, tai ten buvo irgi sunku gan uždėti, nes ten paskui spawninasi endermenai. Ah, šit, kaip čia baisu lipti žemyn. Okei, turim vieną enderpelą. Na jo, galbūt nemesi, nenori mirt. Batukai sulūž man, iš tikrųjų tik ateinant čia. Šitą. Ir unhardinus. Jo, unhardai, kaip matot, ten dega, tai atsispawnino kažkaip. Kartais būna taip, kad atsispawnina endermenas. Ir jisai taip atsispawnina, kad nu, nors ir nulenkė tuos siūlus, jisai kažkaip įlenda kiaurai į tą pistoną, jisai bugina į pistoną ir seniai nukrenta. Taigi man nėra labai dar kol kas efektyvi ta ferma. Gal dėl to, kad ten nėra sniego pakankamai ar nepakankamą aukštį dar. Ne, bet iš tikrųjų jau gan nemažai pasačiau ir man pilnai užtenka šitos, nes aš čia stovėjau, kol sudėjau šitos čestus, susirašiau šitos itemus visus ir čia jau buvo pilna prisispawninti tikrai gan greitai, manau. Ir
Jo, čia padarysime enchantment roomą, ne dabar, bet galbūt už kadro, galbūt per kitą video. Ir iš tikrųjų šitą dariau pirmiau, nes, na, planavau iš tikrųjų pirmiau daryti auksu tą fermą. Nederi virš mepo, ne virš mepo, virš bedroko, bet galvoju, ai, geriau šitą pasidarysiu, nes vis tiek enderperlai jo labai gerai. Ir dabar, kai turėsime enderperlų, tai labai faina bus. Galim iš tikrųjų jų prisirinkti ir parsinešti namo. Nes, jau, kodėlgi ne paskui nereikės mums vaikščiai čia. Ir, manau, labai dažnai čia ir nesilaikysim, tiesiog, va, pastačiau viską, tai, jo, pirmą kartą iš tikrųjų statau šitą fermą. Pirmą kartą pastačiau, nežinau, kaip jisai veik, kaip jinai veiks. Hopperiai, aišku, sujungti į čestus. Ir, jo, reikės iš šitos itemus visus pasinešti, nežinau, kiek galiu pasiimti dabar inventorių. Bet, akivaizdžiai, kad visų nepaimsiu. Na, iš tikrųjų, nedaug, ne kažkas ir liko, bet jo, man reikia būtinai pasimti šituos. Šitų tai aš nepaliksiu gal. Okei, okay, pasimam šitą, šitą. Jo, pagrindiniai itemai kaip ir paimti. O šitus kastos pasidariau, nes kad sniegą prisikastinę, nes buvau pasidaręs trumpam tą automatinę sniego fermą vidury kiemo kažkur. Tai jo, manau, šiam video tiek. Parodžiau šiek tiek, ką padariau. Iš tikrųjų, labai didelis progresas per vieną dieną. Jo. Tai man tai patinka visai aišku. Ir kaip matote, nukrito iš karto vienu metu keturi endermenai. Tai jie būtų dar, nežinau, galbūt būtų faina, kad būtų įmanoma gauti galvas jų. Būtų dar geriau. Na jo, galėsim sustaisyti armorus ir viską, kai sulaužysim, nes levelio dabar su XP mums tikrai nebus problemų ir neapsimokės statyti jokių kitų fermų. Tai jo, manau, šiam video tiek. Ačiū Hebra, kad žiūrėjote. Su jumis buvau aš, Gcraftas. Sudie.